šitas tema labai svarbi, jinai tuom, kad žmonės turi tokį įsitikinimą, gal net kartais galima pasakyti diagnozę kažkokią, tai yra ten serga kažkom, bet iš esmės jie turi tokį neteisingą įsitikinimą apie tai, kad kaip turėtų vykti gyvenime, jų gyvenime turėtų įvykti arba turėtų atsitikti kažkokie tam tikri dalykai. Tai liečia darbą, tai liečia pinigus, tai liečia santykius, tai liečia viską. Pasakysiu, kaip čia atrodo. Atrodo, kad mums reikia kažką sužinoti tokio ypatingo, dėka ko mes galėsime gauti tai, ką norim. Mums taip atrodo visada. Yra kažkokios žinios slaptos. O tai jeigu aš tą vat gausiu. Būna, aišku, kaip absurdo daina. Kitiem atrodo, kad gauti gerą darbą reikia diplomo, kuris popieriukas niekaip neparodo, niekaip nesusijęs su jūsų įgūdžiais, su jūsų pastangom, su jūsų motivacija vidinė, su jūsų siekiais, norais, svajonės, niekaip. Niekaip. Kitiem atrodo, kad reikia kažkur, nežinau, mokėti pardavinėti. Kitiem reikia, atrodo, kad verslas tai kažkoks toks patalpos, produktas, geras, pigus, gauti pigiai reikia. Vat visiems, atrodo, o tai tokia, kaip sako, tikrai kažkokia diagnozė, kad tai visiškai nesėkmė nueiti. O kaip atrodo? Nu, žiūrėkit, paimkim taip. Paimkim paprastą pavyzdį, kaip ir gyvenime. Pavyzdžiui, yra šachmatininkai arba futbolistai, ne? Ir koks klausimas, norėtumėt jūs užduoti geriausiam pasaulio šachmatistui, ne? Kuris žaidžia šachmatą, Garri Kasparovas, ne? Kaip? Dažniausiai ateina klausimai, kokie, ką aš matau per konferencijas, kurios vedamos, atskaitų, tai populizmas ir tai durina žmonės tikrai, nežinau, specialiai ar irgi tokie patys durni. Visų, o kaip teisingai samdyti žmonės? O kaip pardavinėti? O kaip įpakoti produktą? O kaip padaryti puslapį? O kaip ta? Ir jiem atrodo, kad yra kažkoks vienas atsakymas, kuris, padės jums pasiekti jų tikslų. O tai nėra, niekada nebuvo ir niekada nebus. Tai taip pat, kad ypač šachmatistą, Garri Kasparovą, ir sakyt, o kokiu ėjimu reikia nugalėti ir tapti čempionu? Koks ėjimas reikalingas? Suprantu, koks absurdas skamba. Arba Rinaldo, arba Rinaldinho, geriausi futbolistai pasaulyje, ne? Ir o kaip tu ten muši? O kiek žingsnių kokį ten reikia padaryti? O užbėgti iš dešinio flango ir iš kitai, tai nėra tokio, niekas neatsakys. Ir sakau, tai tampa tokia kaip vos lyga pas žmonės, ypatingai tas vis dabar, kai vyksta, tai mes žinom paslaptį, trys būdai kaip parduoti, šeši būdai kaip ten, nežinau, pasveikti. Atrodo, kad yra kažkas tokio, bet iš tikrųjų ne. Problema ne ten. Todėl, kad viskas yra smulkmenose. Smulkmenose. O kaip suprasti tas smulkmenas? Reikia kaip ir šachmatininkas, net pat sužaisti 100 000 partijų. Reikia kaip Rinaldo, ne, 2 valandas prieš treniruotę, kai visi ateina, 2 valandas po išeina, kaip visi normalūs treniruojasi. Ten, jo, sakykime, bet kokią, Barcelona ar kokią nori tik futbolo komandą. Ir taip pat versle. Kaip gali tikėtis kažką pataikyti, mokėti, parduoti, uždirbti pinigus ar, nežinau, sukurti nuostabius santykius, jeigu tu nenori tai daryti, tu nenori to mokintis, tu nenori sužinoti visas tos tūkstančius ir tūkstančius, jeigu ne milijonas smulkmenų, kaip viskas dirba, kaip funkcionuoja, kaip, kokiu būdu tai turėsi. Neįmanoma nieko sužinoti, galima tik daryti. Ką daro dar kitaip? Jie galvoja, kad jeigu jie žiūrės YouTube'o arba čia, ką aš kalbu, ir nieko nedarys, pasikeis kažkas gyvenime. Tai yra neįmanoma. Nėra paslapties. Ir todėl galima žiūrėti, kaip žaidžia futbolistas arba kaip žaidžia šachmatais, bet niekada, niekada nesugebėsi taip žaisti kaip jie. Suprantat, kaip įdomu? Ir čia yra problema giluminė. Giluminė problema, kokią žmonės nori turėti, bet nemokėti. Suprantat? Ne kainą mokėti, o mokėti kaip įgūdžiai, kaip, ot, pavyzdžiui, kodėl aš esu, kas esu. Kodėl aš taip gyvenu, kaip gyvenu? Kodėl aš sugebu sukurti? Nes aš moku, ne? Ar aš sužinojau kažkur ir dabar, o, pakopijuojam, ne? To, kad aš moku tai daryti. Kaip ir jūs mokat jau kažką, ne? Vairuoti automobilį. Kiek jūs nebežiūrėdama tai važiuojančius automobilius,
neskaitytumėt knygų, nevaikščiotumėt į konferencijas, kur pasakoja, kaip vairuoti automobilį, jeigu jūs neatsisėstumėt ar nepabandytumėt, tai yra neįmanoma išmokti. Visiems akivaizdu, ir turbūt gal daugeliu atrodo, kad, nu ką, Evgenija, čia akivaizdu, o kodėl taip nėra santykiuose? O kodėl nėra taip santykiuose su tėvais, su draugais, su kaimynais, su vaikais, su antra puse, su kolegom? Kodėl taip nėra? Kodėl jums atrodo, kad reikia rasti tokį darbą ir pataikyti? Tai yra būtent noriu gauti, bet nemokėti surasti darbą, nemokėti bendrauti. Ir čia yra, sakau, kaip lyga, kaip diagnozė. Ir žmonėm neįdomu nieko, ką, vat, kaip vat, mes kalbam, sudėtingai, čia daug, ne. Oi, nu pasakykit, vat, aš turiu problemą, kaip jie spręs. Draugai, niekaip. Čia yra sprendimai. Jūs mokinatės, darot, lavinat. Ir kol jūs tą kaip filosofiją nepriimsit, kad tai yra vienintelis kelias, nusiraminsit ir pradėsit save lavinti ir mokinti, va tada garantuota sėkmė. Garantuota, nes jūs valdot ją. Suprantat? O čia kaip patys sakyti, aš į vairavimo kursus neįsiu, aš rasiu, sužiūrėsiu konferencijas, dar ką nors, arba kokią nors paslaptį iš lenktynininko išgirsiu, kad važiuojant 50 reikia jums trečią bėgį. O va tada aš jau būsiu geras vairuotojas. Nėra galimybių. Ir taip pat santykiuose. Einam kažkur, kaip atrasti savo antrą pusę, ne? Nu kaip jėgi ten tą? Tai kas čia, šablonas? Kas čia yra? Trafaretas kažkas, kas tai? Arba kaip surasti gerą verslo nišą? Atrodo, kad o, tai viskas. Ir nieko nereikia mokėti. Nieko nereikia daryti. Tas pats net ir pas mus. O, čia produktas žinios. Viskas. Nu viskas. Su man sėkmė. Nereali. Kiti produktai blogi, nes nepavyko man nieko su jais padaryti, nes su manimi gerai viskas. Su jais blogai. Tai yra noriu gauti, bet nemokėti daryti. Nemokėti, nemokintis. Nu, sakykime, noriu gauti, bet neduoti. Bet tas neduoti, tai čia taip sudėtinga skamba. Ir geriau skamba yra, kad noriu turėti, bet nemokėti. Turėti verslą, bet nemokėti jo. Neadekvatu, ne? Nu, neadekvatu. Turėti aukso medalį, bet nemokėti jo, nu, laimėti. Neadekvatu. Rana, tai va čia yra labai gilus suvokimas, kuris mane keitė ir keičia iki šiol. Ir apskritai, kas įneša į mano širdį ramybę. Suprantat, kai aš suprantu, ne aš ten kažkur tai neradau. Ne? Man va, kur yra niuansas, kad aš, jeigu aš vairuoju, nu čia aš apie alą atsiprašau, apie blondinės, ne, ir visi pypsina, tai pypsina nepasirodo, kad ne dėl to, kad aš gražiai, moteris galvoja kartais, o dėl to, kad aš važinėjau be posį, kad dar ber ką nors, ne, ir pasirodo, aš ne mokša, arba instruktorius debilas, arba dar kažkas. O pasirodo, kad aš niekada nesimokinau. Suprantat? Pinigų neužtenka jums uždirbti. Dėl ko? Kokie atsakymai? Darbdavys, niekšas, nusipirko naują mašiną, man nemoka, ne? Mokesčiai ten taip toliau. Ar aš moku uždirbti pinigus? Tai ką, tai aš geras. Nevėluoju darbą. Visur taip yra. Visur. Žmonės neperka, nes ką, blogas produktas, žmogus idiotas, ne, taip toliau. O pasirodo, aš nemoku parduoti, arba nemoku paaiškinti, nemoku sukurti verties ir taip toliau. Ir vat norėčiau, kad šitą jūs įsineštumėt šiandien su tokiu pamąstymu, žino tokio. Nes kas vakare apie ką masto, tas eina į pasąmonę. Nepamirškite šitą dalyką. Todėl vakare mąstykite apie tos teigimus, gerus dalykus, apie tai, ką norite.